senelio namas Palangoje. Va čia jūs ką tik matėte architektūrinį šedevrą Austėjos Landsbergienės, kuris statytoje panašu buvo ir šito namo Vilniaus centre. Čia yra Pelių rezervato prieigose. O čia yra senelis pasistatė namelį už Irenos Montrimenės moteriškės jam dovanotame sklype. Čia yra sutartis visa. Va, čia kaip, vietovė kokia? Ar du ar vienas, nežinau. Čia yra Palanga. Palangoj. Jisai pasistatė, sklypo kaina tuo metu buvo 269 tūkstančiai litų, dabar turėtų tiek pat eurų kainuoti. Ir dovana, kaip ir šitas Gabrio namas nedeklaruota buvo, jisai tuo metu buvo europarlamentaras, nedeklaravo, melavo, kad žmona ten, o kai suėjo su šitas senatis visiems deklaravimams, tada staiga paaiškėjo, kad čia senelio namas. Tai va, tai turėkit omeny, šita publika turi skonį šitam visam turtui. O dabar pasižiūrėkime kitų mūsų įžymių žmonių turtus. Pavyzdžiui, Brazauskinės namas. Čia yra Brazauskinės namas. O čia galite palyginti. Va. Čia yra prie Margio ežero. Gražus. Ten, kur jie visi užstatė. Dvarelis. Lietuviška atitinka 19 amžiaus stilių. Aukštos kolonos per du aukštus. Taip. Kaip Palantos dvare, pavyzdžiui. Taip, mezoninas. Jo, viskas labai. Pagirkim, Kristina, pagirkim. Kristina su skoniu. Jisai pasistatė. Įdomu, kas projektavo. Aš nemačiau Floridoje jos namo, nes šiaip jau jie ten, kai padalyvavo su tokiais prieštaringos reputacijos, vienas brolis, banditas, kitas brolis, labai su žydų bendruomenė sudraugavęs ir čia atvažiavo, atvežė ten visokių, išvežė vieną žydą atkazininką iš tada seniai 20-ais metais, taip panašu, kad jie kažkokį tai ryšį turi, dabar Kristina Brazauskinė ir ten kažkur tai Floridai netoli jie ten gyvena, bet koks tas namas Floridai, tai aš nežinau. Bet va čia yra, pavyzdžiui, Kristinos Brazauskinės namas. Tai va apie Kristinos Brazauskinės statinius. Tai yra aš išfilmavau, visi išfilmavo Landsbergio namo. Nufilmavau, vat pirma aš nuvažiavau ir nufilmavau ir parodėm. Kažkodėl tai nei Delfiai, nei nieko ten pagulbinų, ten kvartalą vaikščių. Nėra rašo, nėra ant viršelio. Nėra. O tai gulbinų kvartalas. O Kristinos Brazauskinės yra, man atrodo. Tuose glamūrinėse žurnaluose viešas asmo, neturi kas slėpti. Galėjo Kristina pasikvies Landsbergį pasikonsultuoti, kokį stilių rinktis. Turi moteris skonį. Šitas dvarelis būtų labai tikęs greta, todėl, kad ten, vat, greta tokie panašus namai. Ten vilo apstatymas turi būti. O čia vila, čia pastatė. O bandė šaipytis iš Brazauskinės. Sakysim, aukšto išsilainimo, kad čia prekybinis, jeigu aš neklystu, prašau, architektūrinis drįstu teikti. Taip. Nu va, dabar pasižiūrim dar vieną. Nu, čia rinkitės greitai, rašykite. O, daktaro namas, daktaro namo ne, mes ten politikų namus. Aš daktaro namo turiu. O čia vat atspėkite, kieno čia namas. Irgi tai pagal stilių konservatorius? Pagal stilių, čia yra tarybų socialistinės, čia Jedinstvos namas, čia yra Grybauskaitės namas. Čia yra... Čia va ta, kuri tako, gelbim karą, gelbim greitis karą, einam į karą. Nu, matai, aš pirmą pažiūrėjau į pastato nuotrauką ir iškart pagalvojau, kad konservatorė. Nu, taip ir yra. Dabar jau konservatorė. Jo. Va, pasižiūrėjo. Tai rašykit, gal šitas geresnis jums atrodo, architektūriškai bjauresnis. Ten viskas bajorų kvartale, miške, jinai ten keitė tuos sklypus. Šiaip jau toksai tankus rajonėlis dabar pasidarė tas. Bet viskas yra tokia kalvutė ir tu kaimynų nematai. Ir tada į miškelį taip išeini, gali ten tartis, kaip tu imsi valdžią toliau ir kam skelbsi karą. Toliau, žiūrim, Šimonytės namas. Rinkitės. Jūs man nieko nebalsuojate. Ir nieko nesakote. Va, žiūrėkit, Šimonytė. Man, jeigu man reikėtų rinktis, nu tai pats bjauriausias namas yra tas viršutinės. Čia yra Šimonytės. O tas apačioje? O čia yra priežastis, dėl ko jinai gyvena Turniškėse. Jinai gyvena dabar šitam name Turniškėse. Na, tai čia, va. Sakyčiau, Lenkų stogo forma rodo, kad Lenkų laikais pastatyta.
Duo toksai viskas, viskas padaryta, aukšti kaminai, viskas yra teritorija didelė, o čia jinai pasistatė savo namelį truputį Pavilnyje. Padarkytas tas Lenkų namas, jis turėtų būti arba raudono plyto, arba tinkuotas. Čia yra Turniškės. Tai Turniškės, tu ne, o tai Turniškės buvo prestižinis rajonas, ten turtingi Lenkai statėsi. Tai va, pažiūrėk į stogos, taip. Stogoje matosi. Va. O tas viršui tai jos asmeninės. Jo, jinai tokį va pasistatė. Grybauskaitės architektas turbūt, tas pat architektas. Bet toksai šunuko būdukė. Bet tai šunukai pas ją vat, jau taip jau neišgyvena. Dabar prisiminkime, kad vat, Nausėdos namas. Galit palyginti dabar jau. Akise matydami tą na, namą, vat, čia galit palyginti. Ten va čia vat, tas kubas pastatytas, o kubo viduje senovinis namelis. Yra senovinis namelis. Tai praktiškai įvildas. Kaip ir užkonservuotas paveldas. Taip. Tai jausai dabar toksai konservatorius atrodo tas Nausėda. Jau dabar lyginant su Grybauskaitės Šimonytės ir Landsbergių tam. Tai čia yra kokia išmonė. Koninga, kokia išmonė dabar jau čia reikėtų atsimti. Mūdų tiktumėm į architektūrinių konkursų vertinimo komisiją. Laisvai. Reiks pasisiūlykim architektūrumam. Tai kaip šliukštus namas yra šliukštus namas. Nu, ta, pagal tūri taip pat bijauriausias kol kas vis tiek dar yra. Vienas vargšas architektas pavardė Karalius drįso pašnekėt kaip mes apie panašius. Tai vos neišmetė jo iš bendruomenės. Praktiškai jau vos ne ausų gavo. Nu, ten bendruomenė dirba su šilusi. Dabar žiūrėkit, Matijošaičio namas. Irgi aplinkiai parašyta, kelta bylų visokių. O žmogus tiesiog ir kabinėjasi prie daržinės, kad jis kažkokia tai seną daržinę nugriovė. Tai vat, o viskas, čiki dabar hebra. Gražu. Daržinę atstatė Landsbergiai pas savo sklypę. Raudonės ir tarpukario Kauno architektūros simbiozė. Čia restauruota. Senas dvaras. Nu, viskas tvarkoja. Va. Jisai padarė ir dėl šito visi vaikščiojo, šliaužėjo pilvais ir viską ten puikus, žiūrėjo. Puikus, ir puikus. Mes net paskutinė instancija, aš atsimenu, ten juokėmės, kritome pilvais, ten šliaužėme, žiūrėjome. Kaip ten tas Matijošaitis? O štai priminsiu. Sunku to grindiniu šliaužti. Ne, ten buvo visas šapai, taip mūsų toksai jokingas vienas operatorius. Ėjo, ne, man atrodo, Jurka važiavo filmuoti Matijošaičio dvaro. Tai jisai viską parodė ir tai buvo labai jokinga. Iš tikrųjų, jokingas reportažas buvo. Bet buvo tų reportažų. O apie Gabriuko namą, priminsiu, reportažų nėra. Čia yra rimta. Čia, ir aš taip prisimenu, vat, pavyzdžiui, dabar mes Karbauskio namas. Jisai pats, tūriu jisai pats didžiausias ir pats brangiausias. Dronais nufilmuotas. Taip, va čia vat, iš, filmą, nuo vandens va, čia, po vandeniu. Va, iš vandens ir po vandeniu. Čia yra vieta fantastiška. Meilės sala, ten prieš akis, Kauno Marios. Statinys milžiniškas. Nu, bet jisai ir turi verslą ten, kažkai, jam čia viskas aišku, iš kur jisai gavo, kaip jisai ten darė, 10 milijonų, taip atrodo 10 milijonų. Jisai nupirko iš tos įmonės, kuris statė savo įmonę, perėmė į asmeninį ūkį, kaip aš suprantu, už 10 milijonų eurų. O šita visa, ten yra, ten yra, aš kadangi šliaužiau patvoriais, mes apėjome irgi, tai ten... Taip atsistoja, ten lango, tas aukštis vien koks, kaip devyn aukštis. Ten yra rimtai padirbėta. Nu, bet tai... Tai tu tokia, kaip, klausy, kaip digerė, tokia, kaip kolekcionuojanti architektūrinius šedevrus. Aš kolekcionuoju svetimą nekilnojamą turtą, aš kolekcionuoju.